Nuo rugsėjo mėnesio Lietuvos aukštosiose mokyklose prasideda jaunesniųjų karininkų vadų mokymai studentams. Šie mokymai tai galimybė įgyti dar vieną papildomą karininko profesiją. Jos baigusiems jaunuoliams bus suteiktas atsargos leitenanto laipsnis, įskaitytas privalomosios pradinės karo tarnybos atlikimas. Karininko laipsnį turintis žmogus yra labai vertinamas visuomenėje. Net ir darbdaviai, kiek žinau, graibstyte išgraibo žmonės po karo akademijos, jeigu jie neateina dirbti į kariuomenę. Antras dalykas, žmogus įgyja labai daug svarbių įgūdžių. Tai yra ir teikti pirmąją pagalbą, ir apsaugoti savo šeimą, nepasimesti, jeigu įvyktų kokia nelaimė, kokia galų galia technogeninė katastrofa. Šie mokymai ne tik leis studentams įgyti dvigubą profesiją, bet ir svarbus nacionaliniu lygmeniu. Pagrindinis dalykas, žinoma, tai, kad toks žmogus būtų pasirengęs ginti savo kraštą, o mes siekiam, kad Lietuvoje būtų suformuotas, parengtas rezervas. Tai yra, kad būtų pakankamai daug žmonių, kurie, esant reikalui, žinotų, kur ir ką daryti, ir mes galėtumėm juos pakviesti. Tikiuosi, kad niekada to nereiks. Bet ir turėjimas tokių parengtų žmonių jau yra saugumo garantas, nes jau potencialiam priešui yra daug sudėtingiau eiti į kraštą, kur žino, kad yra parengti žmonės. Jaunesniųjų karininkų vadų mokymai truks 3 metus. Jie bus organizuojami Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Visi norintys dalyvauti mokymo atrankoje turi iki rugpjūčio 1 dienos registruotis interneto svetainėje karys.lt.